I was born and grew up in Vilnius, the capital of Lithuania. And as you know, Lithuania at that time was occupied by the Soviet Union. And the Soviet Union, it was a big totalitarian prison. So there was a lot of tensions, a lot of lies, a lot of depressing atmosphere. But Vilnius, the city itself, has his own spirit. I would say very special and strong spirit. And it comes from the rich and sometimes very complicated multicultural history. And also from the architecture, from the nice picturesque visual image of Vilnius. And all these things gives a lot of inspirations if you are able to catch it. At least for me, Vilnius was very inspiring space. Yra tokie du dominuojantys muzikos laukai, kurie tarpusavyje, aišku, labai susiję, kurie atsirado labai anksti mano vaikystėje, supo mane nuo pat to laiko, kiek aš save atsimenu. Ir tai yra klasikinė Europos muzika ir 20-o amžiaus lietuvių muzika, ta senesnė, amžiaus pradžios ir taip pat pati naujausia, kuri atsirasdavo tuo metu. Aš gana anksti pradėjau mokytis muzikos mokykloje ir, žinoma, mokyklinėje aplinkoje tai absoliučiai dominavo klasika. Tačiau mano mama buvo muzikologė ir jos būtent domėjimas ir tyrinėjimus rytis buvo lietuvių muzika, tiek ta senesnė. Ir ypatingai taip pat pati naujausia, kuri tuo metu atsirasdavo. Ir ji labai anksti mane kažkaip įtraukė į tą savo interesų ratą. O mano paauglystės metais Lietuvoj vyko tikrai tokie įdomus, gyvi labai atsinaujinimo procesai. Netgi ir publikos tarpe ta šiuolaikinė muzika pasidarė gana populiari. Ir tai buvo gal susiję ir su to, kad toj geležiniai uždangoje šiek tiek daugiau plyšių atsirado ir informacija iš vakarų mus lengviau pasiekdavo. Tuo labiau, kad greitimoje Lenkijoje vyko Varšuvos rudens festivaliai, kurie buvo atviri visai pasaulio muzikai naujausiai. Ir buvo galima iš Lietuvos jos nuvažiuoti. Bet kita vertus, tiesiog pačioje Lietuvoje atsirado nauji žmonės, ryškios asmenybės ir daug tokių individualios raiškos paieškų. Ir taip mamos dėka, vat, savaime nepastebimai, tas pasaulis man labai priartėjo, tas čia ir dabar rašomos muzikos pasaulis. O aišku, per jį ir platesnės čia laikinės muzikos pasaulis. Šiaip, aišku, gyvenant mieste, tu girdi pačios įvairiausios muzikos ir kažkas tave veikia mažiau, kažkas daugiau. Bet dar gal galėčiau tokį labai specifinį gal vietos dalyką išskirti, kurį taip sąmoningai galbūt priėmiau truputį vėliau, bet tuo metu Lietuvoje, kaip viena irgi iš atsvarų rusifikacijai, labai populiarėjo tokia folkloro banga būtent miestuose ir būtent Vilniuje, jaunų žmonių tarpė, tarp studentų tarpė, kūrėsi tokie etnografiniai ansambliai, kurie atlikdavo tą muziką autentiškam pavidelį. Nepritaikyta, kaip nors neadaptuota, nesušiuolaikinta, bet paprasčiausiai tam grinam autentiškam pavidelį. Ir nors aš vėliau savo muzikoje taip tiesiogiai liaudės muziką nesirėmiau, yra tik gal atskiri specialūs tokie atvejai, bet tas lietuvių liaudės muzikos labai įdomus derminis pasaulis, kadangi remiasi tos dainos daugiausiai ne mažoro minoro sistema, o senoviniam dermėm. Tas turėjo tokį poveikį ir vėliau iš tikrųjų vat, ieškant kažkokios tos išraiškos dermių, tos intonacijos ir dermės jos paliko tokį įspaudą, sakyčiau. Bet to iš vis toj lietuvių liaudės muzikoje yra tokia įdomi polifonijos forma, artima šiuolaikiniai muzikai, kuri imitacinė polifonija, kurioje balsai sueina į sekundas ir dainuoja sekundomis.
šita kai kurie kompozitoriai, kaip tik irgi lietuvių, yra pamėgę įvairiai interpretuoti ir naudoti. Atsimenu, kad vaikystėje visai dar maža, esu bandžius užrašyti tokių keletą mažiukų gabaliukų, kažkokį valsą, kažką dar. Aišku, tai buvo panašu į tai, ką aš grojau. Bet tai nutrūko ir vėliau nesitėse ir jau taip nuosekliau. Vėl sugrįžau, tiesiog jau atėjau prie komponavimo kažkokio bandymų komponuoti, tai maždaug 15 metų. O mano instrumentas šiaip buvo fortepijonas. Aš pradėjau mokytis jo grot gana anksti, turbūt gal kokių net 5-6 metų, dar prieš mokyklą, o vėliau mokiausi tokioje labai specializuotoje muzikos gimnazijoje, kuri praktiškai ruošdavo muzikos profesionalus būsimus. Ir žinoma, teko pergroti jau iki studijų labai daugą iš to tradicinio klasikinio fortepijono repertuaro, nuo Bacho iki Debussy ir toliau, bet žinoma, jau seniai tai yra praeity, nes jau seniai tas fortepijonas tiesiog yra mano parankinis instrumentas komponuojant, bet nedaugiau. Šiaip aš nuo vaikystės turėjau visokių kūrybinių tokių aspiracijų, ne muzikinių kaip tik daugiau gal. Ir galbūt būtent tiesiog mano gyvenimo aplinkybės lėmė tai, kad galiausiai būtent muzikoje aš realizavau tos savo kūrybinius potraukius. Mokydamasi vyresnėse klasėse gimnazijoje, aš pradėjau lankyti kompozicijos fakultatyvą. Ir kaip tik tuo metu atėjo dirbti mokyklą viena ryškiausių iš viso iki šiol tokių savičiausių lietuvių muzikos asmenybių kompozitorius Bronius Kutavičius. Kai aš dabar prisimenu, tai jis buvo tikrai dar tuo metu jaunas ir dar labai nedaug parašęs, nieko neparašęs iš tų savo jau vėliau garsių kūrinių. Bet aš jau žinojau, kadangi sukausi toj terpėje, žinojau jo muziką ir labai ją žavėjausi. Ir galbūt tas jo autoritetas irgi šiek tiek paveikė tai, kad galiausiai man ta tokia visiškai šalutinė disciplina tapo pačiu įdomiausiu užsiėmimu mokykloje. Ir taip tas apsisprendimas studijuot kompozicijas, taip aišku, labai laipsniškai pasąmoniai pradžioje, bet jis formavosi. Ir paskutiniais metais besimokant, taip labai garsiai niekam apie tai nesakiau, bet iš tikrųjų jau taip pradėjau savo prisipažinti, kad jeigu studijuosiu muziką, tai bus kompozicija. Kaip sakiau, mama labai anksti mane įvedė į muzikos pasaulį. O mano tėvas, jis buvo mokslininkas, aktyviai dirbo savo srity, bet kartu irgi turėjo tokių kūrybinių aspiracijų. Jis yra išleidęs ir novelių rinkinį, ir romaną. O mano tėvų namai buvo labai atviri ir draugų ratas labai platus. Ir tame rate dominavo stipriai būtent įvairių meno sričių žmonės. Literatai, dailininkai, architektai, muzikai ir labai laisvos dvasios žmonės. Čia reiktų pasakyti, kad būtent toj okupacinėj aplinkoj tas tikras gyvenimas, toks autentiškas gyvenimas, iš esmės ir vyko tik privačiose erdvėse. Ir kažkaip aš tiesiog neįsivaizdavau savęs kitokioj aplinkoj. Ir tuo labiau, kad kūryba, o ypač muzikos kūryba, tai nu, ji teikia galimybę susikurti savo laisvę zoną tame gyvenime. Tai gal irgi buvo viena iš tos traukos priežasčių. Na, to tai aš tikrai neprisimenu, nes žinau, kad tai tikrai buvo labai anksti mano vaikystėje. Vilniuje buvo net keletas tikrai stiprių kvartetų ir kai aš jau taip sąmoningai prisimenu save paauglę, aš prisimenu tuos kvartetus. Reiškia, aš juos jau girdėjau. Aš tik prisimenu, kad aš pati pirmą kvartetą parašiau, tai buvo būtent dar iki studijų, aš buvau 17 metų. Ir pirmas mano toks didesnis kūrinys, pabandymas kažką rimtesnio parašyti ir buvo styginių kvartetas.
Kronos, žinoma, pirmiausia, išgirdau iš įrašų. Ir tai buvo susiję būtent su amerikietišku minimalizmu, su Philip Glass, su Steve Reich, Different Trains. Ir taip ilgainiui ir vėliau man būtent Kronos, ypatingai, nors jų toks platus repertuaras, bet man ypatingai visada siejusi su ne tik minimalizmu, bet apskritai amerikietiška muzika. O kada tai buvo, tai irgi taip labai tiksliai pasakyti sunku, bet tai buvo tikrai dar 20 amžių, gal kažkur paskutinio dešimtmečio pradžioj galėjo būti, ar galvos vos anksčiau, nežinau. Na, man tai buvo labai netikėta iš tikrųjų, kadangi niekada neturėjau kontaktų su Kronos, mačiau jos tik tai jie keletą kartų koncertavo Vilniuje, mačiau iš klausytojo pozicijos iš toli. Ir čia turbūt reiktų klausti Deivido, bet kiek aš žinau, jis išgirdo mano antrą styginių kvartetą. Ir tas kvartetas kažkaip jį patraukė. Aš manau, kad galėjo patraukti tokiu savo autentiškumu, nes ten tikrai to esama. Ir galbūt dar tuo, kad ta muzika kvarteto, joje yra tokios priešybių vienovės. Balsai yra individualizuoti ir kartu visiškai neatsiejami viens nuo kito. Ir pati eiga pradžioje yra tokio trapumo, meditatyvumo, o vėliau iš tų pačių dalykų išsivysto toks labai veržlus, aktyvus, greitas srautas, kuriame vėl visi balsai yra individualizuoti, iš tikrųjų turi kiekvieną savo ritmiką. Ir, bet kartu jie yra polifoniškai labai persipinę ir sudaro tokį visiškai vientisą srautą. Bet kaip tik šitam kūrinį, kurį aš dabar parašiau, 50 for the future, daugelio tų savybių nėra, tų dalykų. Ir tai gali atrodyti gal paradoksalu, bet iš tikrųjų yra labai natūralu, todėl kad, na, aš esu jau gerokai kitame savo gyvenimo taške. Ir manau, kad tas galbūt pagrindinis dalykas, autentiškumas, tai jisai yra ir šį kartą. Manau, aš kiekvieną kartą galvoju šiek tiek apie skirtingus dalykus, nes tai priklauso ir nuo kūrinio koncepcijos. Kadangi ypač rašydama tom pačiom sudėtims, aš visada bandau pažvelgti tai truputį kitų rakursų. Ir tie keli mano kvartetai, kurie yra parašyti, jie iš tikrųjų tarpusavyje yra pakankamai skirtingi. O kvartetas, aišku, jis teikia labai įvairias galimybės. Tas ansamblis patrauklus tuo, kad yra homogeniškas, labai plataus diapazono skambesys. Ir kartu tas kompaktiškumas ansamblio teikia galimybę maksimaliai balsų individualizacijai. Ir čia galimas toks maksimalus niuansavimas, dar turint galvoj pačią styginių specifiką, kadangi yra didžiuliai artikuliacijos įvairovė ir yra begalinis paties garso lankstumas. Tačiau kiekvieną kartą kartais tau iš tų daugybės dalykų reikia kažko labai nedaug, tik tai kažko tai. Ir pavyzdžiui, šį kvartetą rašant, 50 for the future, daugiau fokusavausi būtent į tą homogeniškumą ir į tembrinės kaitos galimybės. O tarkim, artikuliacija yra labai apribota, yra dominuoja, galima sakyti, legato tik tai štrichas, taip kad, bet galbūt yra vienas toksai, viena charakteristika, vienas bruožas, kuris būdingas visiems mano kvartetam ir kuris būtent susijęs su tuo, ką gali teikti kvartetas toks ansamblis. Tai yra galimybė sukurti labai plastišką, labai lankstų muzikos audinį. Na, tokiuose sprendimuose aš šiaip visada pasikliauju intuiciją. Nes būtent intuicija jį veda tuo keliu, kuris yra tau tikras tuo momentu. Tai nebūtinai reiškia, kad jį veda tuo keliu, kuris yra laukiamas iš šalies kažkieno, bet būtent tuo, kuris man tuo momentu yra autentiškas.
Ir aš manau, kad tai yra labai svarbi muzikos gyvybės sąlyga. Ir netgi jau vėliau dirbant, jeigu iškyla kažkokios abejonės ir problemos, kaip pasukt, kaip nueit į kurią pusę, tai vis dėlto visada nulėmė tas intuityvi nuojauta. O šiaip tas idėjų ateimas, jų kristalizavimasis, tai yra toks labai sunkiai nusakomas procesas ir, sakyčiau, labai asmeniškas, net gal intimus procesas. Žinoma, yra ta grinai struktūrinė pusė, kurią gali labai paprastai, galbūt keliais sakiniais nusakyti, bet man tai niekad nėra pati darbo pradžia. Tai jau yra truputį tas kitas etapas, tie struktūriniai ieškojimai. O pradžia visada yra tam tikras postumis, kuris iš tikrųjų ateina iš tokios daug platesnės tavo patirties. Nes prieš rašydama, kadangi muzikos kūrinys vis tiek kiekvienas, tai yra, nu, yra toks pasaulis, tam tikras atskiras pasaulis. Ir aš būtinai turiu susikurti mintyse tiesiog tam tikrą vaizdinį. To, ta apibrėžti, artikuliuoti tą žodžiais yra net labai sunku, kas tai yra tas vaizdinys, bet jis aprėpia ir tam tikrą formos įsivaizdavimą, ir atmosferą, ir daugybę tokių nenusakomų dalykų. Paprastai visada yra toks inspiracijų ir vaizdinių rūkas aplink tave. Jis kartais net gali tęstis per kelis kūrinius. Ir tame rūke yra ir skambesiai, ir kažkokie vizualūs vaizdiniai, yra tekstų fragmentai, ir yra tie kažkokie pojūčiai ir pavidalai, kurių iš tikrųjų net tu negali žodžiais artikuliuoti. Kažkokios nuojautos. Ir kartais iš tų pačių netgi inspiracinių momentų kažkokių gali įsižiebti labai skirtingos kibirkštis ir gali inspiruoti labai skirtingas artikuliacijas. Ir būna taip, kad viena, ypač jeigu intensyviau dirbi, kad kažkokia viena idėja gimdo kitą idėją, kartais gimininga, o kartais kaip tik priešinga. Ir tie kūriniai tarsi išsineria vienas iš kito, nors jų pavidalai gali būti labai skirtingi. Ir su šiuo vat, kūriniu Kronos kvartetui atsitiko kažkas panašaus. Nes gana ilgą laiką mano gyvenime buvo toks periodas, kai dominavo labai stipriai tokių labai didelių apimčių ir didelių sudėčių kūriniai, skaitant operą. Ir kitų buvo tokių didelės apimties kūrinių su tekstais. Ir juose, žinoma, buvo daug tokio daugias loksniškumo, polifonijos ir muzikinė, ir kontekstinė prasme, ir net kažkokių tokių istorinių, kultūrinių asociatyvumų, ženklų, tų dalykų. Ir tiesiog iš to, kaip tik gimė paskutiniu visiškai vat, metu, toksai, sakyčiau, priešingas poreikis, tam tikros distancijos, tarsi išsivalymo ir ištuštėjimo poreikis. Ir kaip tik su tuo ir yra susijusi šito kvarteto idėja ir ta jo muzikinė medžiaga, kuri yra gana tokia apribota ir pati formos idėja. Šiaip labai sunku apibrėžti šitą kūrinį, kadangi to vaizdinio, kurį čia bandžiau sukurti, esmė būtent yra neapibrėžtumas. Čia daug kas yra taip iliuzoriška ir ne viena prasmiška, netgi tokie dalykai kaip statika ir judėjimas. Ir pati forma yra atvira, nes nėra jokio aktyvaus veiksmo, nėra tokios į vieną tikslą nukreiptos dramaturgijos, kuri viską taip tarsi išsemia ir uždaro būtent to opuso rėmuose. Muzika tarsi galėtų tęstis ir nežinia kur nuklyst, o arba jį galėtų sugrįžti pradžią, nes ir pradžia, ir pabaiga jos yra tokios tarsi atsitiktinės. Ir taip pat ta muzika neperša ir kažkokios labai konkrečios emocijos. Jį panaši daugiau į tokį atitrauktą, sakyčiau, kontempliuojantį žvilgsnį.
Na, tiesiog tokia būsena, atmosfera. Atmosfera, kuri gali sukelti tokių labai daugia įvairių, daugia prasmių kažkokių tai asociacijų kiekvieno žmogaus sąmonėje. Anotacijoje aš kaip tik vat įvardinau, kad tai yra laiko fragmentas. Ir galėčiau galbūt palyginti tai su fotografija. Fotografija, kuri fiksuoja peizažo fragmentą arba kažkokios būsenos fragmentą. Ir tos būsenos priežastis ar galima transformacija yra už tos fotografijos ribų. Bet mūsų vaizduotė, tai ką mes matom, sujudina vaizduotę ir jį gali išeiti toliau už tų ribų. Tai aš taip įsivaizduoju, kad šitoj muzikoje irgi lieka tokios erdvės, kuri yra paslanki kažkokiams visai tokiams šalutiniams prasmėms ir gali būti labai individualiai iš tikrųjų interpretuojama. Ir netgi gal pats pavadinimas, tas Just Strings and a Light Wind Above Them, jis irgi yra toks atviras. Jį, aišku, galima labai tiesiogiai sieti su pačia tekstūra kūrinio, kur yra tokio tarsi savaiminio judėjimo ar vibravimo, kurį galėtų sukelti tarsi vėjas. Bet galima tą vėją suvokti taip truputį daugiau metafizinėje šviesoje ir tada atsiranda paslaptis. O kalbant apie pačią jau tokią tą muzikos kalbą, muziką, tai, nu, kaip sakiau, ji yra apribuota tokiais keliais charakteringais dalykais. Ir viena vertus tas kaip tik leidžia atlikėjams labiau į tai įsigilinti ir atšlifuoti tuos dalykus. Kita vertus, kaip tik tas apsiribojimas reikalauja ypatingai tokio atidaus ir jautraus atlikimo. Ir galbūt nu, toks nelengvas momentas atlikėjams čia yra tai, kad muzika yra tiksliai notuota. O kartu jos išraiška yra tokia, kad ji tarsi reikalauja tokio laisvumo pojūčio. Ir aišku, muzikantams reikia pagauti tą bendrą kvepavimą kažkokį tai, kad pajus tą laisvę. Ir tai nėra lengva dėl to, kad nėra tokio reguliaraus, viską organizuojančio ritmo, kuris paprastai būna ta atspirtis muzikantams. Čia reikia tiesiog, ritmas yra labai kaprizingas ir reikia patiems rasti kažkokius tos atspirties taškus, kurie padėtų, taip išstudijuoti aišku viską gerai, kurie padėtų pasijusti laisvesniems ir tą išraišką perteikti. Nes tada jau galima ir tokia didesnė laisvė ir iš viso interpretuojant visą muzikos tėkmę. Nes manau, kad čia kaip tik vat, ypatingai svarbus yra dalykas tas lankstumas, materijos muzikinės lankstumas, kurį reiktų stengtis perteikti. Anksčiau negu muzikos komponavimas, kažkada jaunystėje mane buvo įtraukę kiti dalykai tokie buvo literatūrinių bandymų ir vizualaus meno bandymų. Ir buvo periodų, kai aš netgi daugiau savo svajones ir ateities viziją siejau su tais dalykais, o ne su muzika. Bet visa tai, žinoma, jau yra praeity. Jeigu prie kažkokių tai dalykų minimaliai grįžtu, tai daugiau tokio grinai privačioje erdvėje. Bet, na, tarkim, tokių tą potraukį literatūrai, tai aš iš tikrųjų labai, taip sakyt, mielai ir noriai pritaikau savo kompozicijos, muzikos kompozicijos reikaluose. Kartais tenka tą daryti. Pavyzdžiui, aš esu parašius savo dainoms vaikams, vaikų chorui, tekstų poetinių, ne vieną. Ir aš pati padariau libretą savo operai. Ir yra ir daugiau tokių tekstinių mano kūrinių didelių, kurie yra sudaryti iš tokių sudėtingų gana tekstinių mozaikų. Ir tas vat užtėmimas, rankiojimas, ieškojimas
tų kontekstų ir tekstų ir jų dėliojimas man yra labai toksai patrauklus ir įdomus užsiėmimas pats savaime. Ir aišku, tai jau tas galutinis rezultatas, kur jau yra visiškai kita semantika, reiškia, pasidaro iš tų nauja, iš to tekstų sujungimo, tai yra savotiška tokia koležinė kūryba. Na, jei kažkas grosta muziką, tai aišku, visų pirma, aš norėčiau tiesiog pasidžiaugti ir padėkoti. Ir žinoma, aš tikiuosi, kad tai bus įdomu, inspiratyvu ir kad jūs rasit savo asmeninį santykį, tai kažkokį savo asmeninį raktą. Nes skirtingose mūsų patirčių kontekstuose ta pati muzika gali inspiruoti visai skirtingas refleksijas, kartais, pavyzdžiui, autorių net nenuspėjamas. Bet aš manau, kad tai ir yra įdomiausia ir vertingiausia galbūt, va ta tokia nenuspėjama subjektyvi inspiracijų ir refleksijų grandinė, kuri galiausiai nueina iki klausytojo ir būtent iki kiekvieno klausytojo irgi vėl asmeniškai. Ir iš tų tokių asmeninių refleksijų galų gale vat, ir atsiranda ta gyva komunikacija. Ir gal norėčiau palinkėti jauniems kvartetams, visiems jauniems kvartetams, ieškant savo kažkokio kelio ir tų gyvų impulsų, nesibaimint kartais tikrai nuklysti į kažkokius mažiau numintus takus ar net nežinomus takus. Ir aš manau, kad šitas projektas, Kronos projektas, puikus, vienas iš paslėptų jo tokių tikslų gal ir yra atverti tą pasirinkimų platesnių muzikoje galimybę. Tarsi paskatinti domėtis kažkokiais tai ir labiau nutolusiais ir artimesniais įvairiais dalykais. Nes iš tikrųjų, kokia be būtų stipri, turtinga ir įvairi kažkokia dominuojanti muzikos terpė, bet vis tiek yra visada daug dalykų, kurie nepakliūna į tą akiratį ir kartais tuose nuošaliuose takuose irgi galima rasti ir savo artimų ir netikėtų dalykų ir visokių patyrimų.